Sveiki! Šiandieną bent skoniu nusikelkime į Italiją. Gaminsime makaronus carbonara. Jiems paruošti reikės makaronų, šaltai rūkytos šoninės, 3 kiaušinio trynių, porą šaukštų petražolių, smulkiai tarkuoto džiugo sūrio, šlakelio aliejaus, grietinėlės, druskos ir pipirų. Į verdantį vandenį sudėkime makaronus ir virkime, kaip nurodyta ant pakuotės. Kol makaronai verda, pasiruošime padažą. Į kaitintą keptuvę įpilsime šlakelį aliejaus ir subersime šoninę. Šoninę skrudinsim, kol taps auksinės spalvos ir traški. Kol šoninė kepa, pasiruoškime padažą. Kiaušinių trynius atskirkime nuo baltymų. Trynius išplakime. Į gilesnį dubenį supilame grietinėlę. Kiaušinių trynius. Išmaišome. Ir suberiame sūrį. Makaronai jau išvirė, nukoškime juos. Šoninė gražiai apskrudo. Vieną dalį atsidėkime į indelį. Likusią šoninę gerai atvėsinkime, kad maišant su kiaušinių mase, kiaušinių nesutrauktų. Į šiek tiek atvėsusius makaronus supilu atvėsusią šoninę. Viską permaišau ir supilu kiaušinių masę. Viską gerai išmaišau. Išbarstysiu likusių sūrio. Ir smulkintom kapotom petražolėm. Taigi, makaronai carbonara yra paruošti. Skanaus jums visiems ir čiau!